Donatai, aš tokį vieną klausimą taupiau pabaigai, kadangi nugirdau, jog su Glenu Raisu jaunesniuoju yra tekę žaisti vis tiek. Kiek be aptarinėtume žaidėjų, nu turbūt labiausiai pasižymėjęs per šitą sezoną kol kas yra tas veikėjas. Kaip teko su juo susidurt? Kas per žmogus? Mes D-lygoje rungtyniavom to pačioje komandoje, mano pirmais metais ir tais metais tarp kitko ir Andrew Goodlockas buvo toj pačioje komandoje ir laimėjom mes tą D-lygą ir nu, taip kaip čia pasižymėjo, tenai taip dar nesižymėdavo, dar turiu menį jaunesnis. Ten gal Norfos arti nebuvo? Jo, gal nebuvo Norfos arti, bet turiu menį, nu tikrai nebuvo, kad būtų tokių pažeidimų ar kažkas panašaus. Visi žinojo, kad pasitas charakteris yra įdomus, bet aišku visos bėdosios problemos išlindo, kai jis NBA buvo išdraftuotas ir pradėjo NBA žaisti. Tada, kiek žinau, ir su ginklais problemos, ir su dar kitais dalykais. Na, tai va, tai buvo. Ir Lietuva pilnai apsiginklavęs atvežėjo. Tikrai taip, bet aparatai visokie. Nu, bet matot, va, kažkiek tai, kai pasirašė, kažkiek tai buvo tokio, kaip sakant, tikėjusi, kad va, žmogus gal būtent gauna tą šansą, klubas rizikuoja, duoda jam šansą, kad va, galės vėl atsispirti nuo žemės ir, kaip ir minėjo klubo vadovybė, kad jam užtenka vieno gero sezono tam, kad vėl pakiltų į aukštą lygį. Bet ryškiai iš papradžių jis to norėjo, bet galimai apsigalvojo. Laisva diena sujaukė planus.